Sveiki, mano vardas Ignas Marcinkevičius ir antrąjį savo projektą, kur Lietuvai atlikau Investuok Lietuvoje su rekomendacijomis Lietuvos game dev industrijos plėtrai. Tikriausiai nemažai dalį jūsų kyla klausimas, kasgi tai yra žaidimų industrijos, tai yra kūrybinių industrijų dalis, apimanti žaidimų kūrimą, komercializavimą bei marketingą. Keli įdomesni faktai apie žaidimų industriją. Tai vienas iš faktų būtų tai, kad prieš keletą metų žaidimų industrija pranoko tokias didelės industrijas kaip muzika ar kinas, o 2021 metais sugeneravusi 183 milijardus eurų pajamų, surinko jų tiek, kad tai yra daugiau nei kino ir muzikos industrijos kartu sudėjus. Taigi, su kokiais iššūkiais susiduria Lietuvos game dev industrija, tai vienas iš pagrindinių yra tokių, jog nėra aktualių duomenų apie pačią industriją ir jai veikiančias įmonės, todėl negalime pasakyti, su kokiamis problemomis susiduria čia veikiančios įmonės ir kokios priemonės galėtų būti naudojamos, norint pagerinti vietinę ekosistemą. Šiek tiek apie mano projektų įgyvendinimo eigą, tai visų pirma pradėjau nuo pasaulinės game dev industrijos apžvalgos, tuomet pažiūrėjome, ką turime Lietuvoje, apžvelgėjome gerąsias užsienio šalių praktikas game dev industrijoje ir sekančiame žingsnyje, naudodamas naują metodologiją, identifikavau naujas Lietuvoje veikiančias game dev industrijos įmonės, paruošiau joms klausimyną bei pasidalinome juo, o paskutinėme etape, remiantis klausimyno rezultatais bei gerosiamis užsienio šalių praktikomis, parengėme rekomendacijas. Šiek tiek trumpai apie kiekvieną dalį, pasaulinės game dev industrijos apžvalga, keli įdomesni faktai apie pačią industriją. Kaip jau minėjau, industrija 2021 metais sugeneravo 183 milijardus eurų pajamų ir didžiąją dalį tų pajamų sugeneravo mobilieji žaidimai. Ši sektoriaus dalis nuosekliai augo kiekvienais metais, tiesą pasakius nedaug, po 1 ar 2%, tačiau vis didėja, o ekspertų nuomonė, ši industrijos dalis ir toliau augs. Antroje vietoje tai yra konsolės žaidimai, tokie kaip PlayStation 5, ar Xbox ar Nintendo. Jie stabiliai keletą metų iš eilės užima antrąją vietą. Dar vienas įdomus faktas apie pačią industriją, tai jog ji nebuvo paveikta COVID-19 pandemijos, tačiau kaip tik šios pandemijos metu dar labiau suklestėjo, atsirado dar daugiau žaidimų ir tai padėjo sugeneruoti dar daugiau pajamų. Tačiau dabartinė ekonominė situacija, brestanti ekonominė krizė bei politiniai pasauliniai veiksmiai identifikuojami kaip naujos grėsmės šiai industrijai. Vienas svarbus faktas, kurį vertėtų paminėti apie pačią žaidimų industriją, kad tai nėra tiesiog žaidimų kūrimas. Žaidimų kūrimui naudojamos technologijos ir inovacijos yra plačiai naudojamos ir kituose sektoriuose, tokie kaip medicina, manufacturing, tai čia būtų gamyba, automobilių pramonėje, edukacijoje ar net sužaidybinimas, vienas iš elementų, tai naudojamas edukacijoje. Taip. Šiek tiek apie Lietuvos game dev industrijos apžvalgą, tai prieš man identifikuojant naujas įmonės ir išsiunčiant jiem klausimyną, apžvelgiau, kas vyko Lietuvoje. Tai man pavyko sužinoti, jog tuo metu veikė 70 kompanijų ir tai buvo 50% prieaugis lyginant su praėjusiais metais, o sumokėta 0,3% Lietuvos BVP mokesčių, tai yra buvo 250 milijonų eurų. Svarbus faktas taip pat, ką pavyko identifikuoti, tai jog Lietuvoje turime talentų, gebančių kurti pasaulinio lygio produkciją. Lietuvoje veikia įmonės bendradarbiaujančios su pasaulio industrijos gigantėmis. Tačiau, rezumuojant, iškyla ir dilema, ar iš tikrųjų industrijai reikia specializuotų priemonių. Dėl to, skatinamas Investuok Lietuvoje bei industrijos dalyvių, inicijavau dar vieną apklausą. Kaip minėjau, prieš tai naudodamas naują metodologiją identifikavau dar daugiau įmonių, dabar jų turime 123. Ir pagrindinė priežastis, kodėl rengėme šitą apklausą, buvo sužinoti įmonių sritį ir pobūdį, kaip jos veikia, su kokiais iššūkiais susiduria, įsigilinti į talentų poreikį bei paklausą, ir pasižiūrėti, su kokiomis institucijomis bendradarbiauja ir kaip jiems sekasi. Šiek tiek statistikos iš mano pateiktos apklausos, tai 69% industrijoje veikiančių įmonių yra lietuviško kapitalo ir ne 91% industrijoje veikiančių įmonių yra tiesiogiai susijusių su žaidimų kūrimu, kas iš tie žavi, tai reiškia, kad mes esame industrijos ekspertai,
industrijoje veikia apie 2800 talentų ir net 57% iš jų yra užsienio valstybių piliečiai. Tai parodo, kad Lietuva sugeba pritraukti užsienio talentą, tačiau kartu identifikuoja dabartinį Lietuvos talentų trūkumą. Ir dar vienas svarbus skaičius, kuriuo norėčiau pasidžiaugti, tai jog Lietuvoje ir Lietuvos žaidimų industrijoje yra 27% moterų, kas iš pradžių galėtų atrodyti nedaug, tačiau tai yra gerokai daugiau negu kitose šalyse lyderėse. Keletas sėkmės istorijų, tai galėčiau skirti No Break Games, kai vienas žaidimų kūrėjas sukūrė savo žaidimą, pasinaudodamas Jungtinės karalystės platinimo platformą, jį išplatino ir tai tapo vienas sėkmingiausių tos platformos žaidimų. Tuomet turime Unity, Danijos kompaniją, kuri pirmą savo ofisą yra atsidariusi Lietuvoje dar 2010 metais, kuris prisidėjo prie didelės Unity sėkmės. Ir NordCurrent, tai vienas iš seniausių Lietuvoje veikiančių žaidimų kūrimo ir leidimo įmonių, šiai dienai išleidusi virš 50 žaidimų. Šiek tiek apie užsienio praktikas, tai pagrindiniai bruožai, kurio išsiskiria šalis lyderis, tai jog žaidimų industrija yra politiškai palaikoma ir valstybės stengiasi ir kuria tam tikras finansinės priemonės, kurias galėtų padėti industrijos tolimesniam vystymuisi. Valstybės lyderis taip pat yra susirūpinusios talentų klausimų, todėl ne tiek valstybinių, kiek ir privarčių lygmenių skatina kurti tam tikras mokyklas, kursus, kurie galėtų patenkinti industrijos talentų paklausą. Ir dar vienas svarbus bruožas tai, jog valstybė skatina kaupti savo biudžetus, lėšas, ne tik naudojantis finansinėmis paskatomis, tačiau ir publikuoti savo akcijas valstybinėse akcijų biržose ir taip surinkti jiems reikiamas lėšas. Paskutinis etapas – rekomendacijos. Tai, manau, svarbu, ką minėjau jau prieš tai, identifikuoti valstybinę instituciją, kuri iš tikrųjų būtų atsakinga už šį sektorių, nes tai nėra vien kultūros dalis, tačiau tai yra technologijos ir inovacijos, todėl vertėtų įsitraukti ir ekonomikos ministerijai čia. Antrasis rekomendacija būtų pagerinti talentų pasiūlą. Turėtume pasirūpinti, jog Lietuvoje atsirastų daugiau tiek valstybinių, tiek privačių lygmenių kursų, kurie galėtų suteikti mums reikiamą talentų pasiūlą. Ir trečioji, visgi neapsieisime be finansinių paskatų iš valstybinio sektoriaus. And now I would use to use this moment to say a couple of words in English about my topic. That was my second project within the Create Lithuania program, and I was a part of Invest Lithuania, and I worked on a topic called Recommendations for the Development of the Lithuanian Game Industry. And the main problem here was the lack of information that disabled us to identify the risks and the problems that the current ecosystem is happening. And project solution was the gathered up-to-date information in order to assess the market and introduce the necessary recommendations for the future ecosystem development. Visų pabaigai, ačiū and thank you. Norėčiau visiems padėkoti, ypatingai Invest Lithuania kolektyvui, kuris taip šiltai mane priėmė, taip pat visiems kitiems kolegams, su kuriais teko susidurti šio projekto metu. Ačiū Jums.